Tuk. Labas visiems. Šiandien ketvirtą dieną, ketvirtą treniruotę. Užvakar buvo intensyvesnė, šiandien biškį lengviau. Šiandien bus ilgas bėgimas, ilgas, 6 km, bet su lėtu tempu. Dabar, kaip visada, trumpas apšilimas apie 5 minutės ir šiandien bėgsiu Pasakų parke ten kažkiek, bėgsiu prie televizijos bokšto, bandysiu ir nusileisiu iki Lazdynų. Tai žiūriu. Kaip ir minėjau, bėgu link Pasakų parkų dabar. Yra pirmas kilometras, tempas apie 6,5. Nemažas kalniukas buvo, nusimušė kvėpavimas, bandau atgal, dabar bėgsiu čia. Tai to miškelį, kai bėgau, ten kalniukas ant kalniuko buvo, tai tempas iki 9 nukrito, kaip užvakar ėjimo tempas toks buvo. Tai išbėgom link televizijos bokšto. Biškį nusivyliau, nepadarysiu kokį gražesnį kadrų, o pas mane to tarpu jau yra 3,3. Kelias tai šlapės. Būčiau turėjęs mikrofoną, būčiau įrašęs jums garsą. Tokį 4 dabar lygiai yra, tempas 6,4. Išbėgau iš parko, oras toks blogas, taip šlapia, taip nemalonu bėgti, bet nuotaika gera. Štai ir bėgam, 5 km yra, tempas 6,35, iki finišo liko 1 km. Yra 6 km, tai tempas 7 beveik, 6,54. Neblogai. Su tais kalniukais ten prie televizijos bokšto visai buvo neblogas rezultatas. Trumpai apie savijautą, tai prieš treniruotę viskas gerai, nieko nesijautė. Šį rytą šis labai puiku. Jau matyt pilnai pripratau. O po treniruotę šiandien tai biškį jaučiasi čia. Dabar porą minučių tempimas ir namo. Žiaurus vėjas čia. Jaučiu šiandien arba snygs, arba lys. Bet tai įdomus. Jau beveik pusė žiemos. O jausmas toks, kad ruduo, nežinau, arba ankstyvas pavasaris. Žodžiu, gal kas žinot, kokių pratimų patampyti šitą vietą. Nes jaučiasi ir manau, kad po ilgų distancijų tai
bus pastovi. Šiandien prabėgau 6 kilometrus. Tikslus rezultatus įdėsiu čia grafiką kažkokį. Apie mane tai viskas tvarkoja, tik tai jaučiasi biškitos kojos. Ne žymiai, nestipriai, bet jaučiasi pirmas kartas. Treniruoti tai iš tikrųjų labai faina. Tie kalniukai, man tokios trasos tai labai patinka. Aš stadionuose bėgioti tai nemėgėjęs. Tokiais trailais, visokiais miškeliais, parkeliais, tai čia mano. Šiam kartu tiek. Kam patiko, paspauskit laikus, prenumeruokit. Vlogai išeina kas antrą dieną. Komentuokit, jeigu turit kažkokių pastebėjimų. O aš jau tada atsisveikinsiu. Visiems sveikatos ir iki kito karto. Iki.